Sveiki, šiandien keliausime tradiciniuose Korėjos kaimeliuose. Bus labai jauku, įdomu ir tikra. Taip pat grožėsime senųjų dinastijų pastatytomis šventyklomis. Ir pabaigoje atvyksim į Busano miestą, didžiausią Korėjos uostą, pilną jūros gėrybių. Taigi įsitaisom, spaudžiam like ir žiūrim. Prie Naksana budistų šventyklos. Sakoma, kad šios šventyklos vadovus saugojo drakonai. Yra įsikūrusi ant jūros krantą. Užsukau į Naksano šventyklą. Vieną įspūdingiausių šventyklų Pietų Korėjos rytinėje pakrantėje. Jei ieškote vietos, kur galėtumėte pajausti ramybę ir pamatyti gamtos grožį kartu su unikalia architektūra, Naksana yra ta vieta. Šventykla įsikūrusi ant kalvos su nuostabiu vaizdu į rytų jūrą. Todėl jau pati kelionė iki čia suteikia daug įspūdžių. Vos iki žengus į šventyklos teritoriją jaučiasi ramybė, kurią suteikia bangų mūša ir gamtos peizažai. Šventykla apsupa miškai, todėl čia galima mėgautis tiek jūros vaizdais, tiek žaluma. Labai gražus šventyklų kompleksas, tačiau labai karšta, apie 35 laipsnius karščio. Vienas iš pagrindinių objektų yra milžiniška Kwanseumbo Sal statula, budistinė gailestingumo deivė, kuri tiesiog žvelgia į jūrą. Ji yra apie 15 metrų aukščio ir suteikia visai vietovei reikiamos energijos. Na, tuomet karštą galima atsigaivinti. Štai tokia santelė yra. Galima ir atsigerti. Naksano šventyklą pastatė budistų vienuolis Uisang, vienas iš žymiausių Korėjos budizmo mokytojų, Silla dinastijos laikotarpiu, apie 670 metais. Ji buvo pastatyta kaip garbės vieta Avalokatešvarai, gailestingumo deivei, kuri taip tikima saugo jūreivius ir padeda visiems siekti išminties bei ramybės. Pasakojama, kad Uisangas aplankė Kiniją ir ten susidūrė su šios deivės kultu. Grįžęs į Korėją, jis pasirinko vietą ant kalno prie jūros, kad būtų arčiau gamtos ir galėtų paskatinti vietinių dvasingumą. Šventyklos kompleksas yra gana didelis, su daugybė takų vedančių link jūros arba į kalvas. Čia galima rasti keletą paviljonų ir altorių, iš kurių atsiveria vaizdai jūrą ir aplinkinius miškus. Daugybė gyvenamųjų zonų, kur vienuoliai gyvena, ir ši pakankamai įspūdinga. Didysis gongas ir būgnai. Na, turbūt nuo kalno tikrai girdisi toli. Na, dabar nusileidau arti prie jūros. Gražus labai tradiciniai budistų stogai, labai puošnus. Gyeocheon kaimelis garsėja autentišką Silla laikų architektūrą ir unikalia galimybė pasinerti į vietos gyventojų papročius, kasdienybę ir istoriją. Čia galite pamatyti autentiškas hanok, tradicinės korėjietiškas sodybas su medinėmis konstrukcijomis, plytų stogais ir natūralių medžiagų dekoracijomis. Gyeocheon kaimelis skirtas išlaikyti ir pademonstruoti autentišką korėjiečių gyvenimo būdą. Gyeocheon tradicinėme kaimelyje, matote, dar vis tie patys gražūs korėjietiški stogai, senos medinės sienos, popierinės pertvaros. Čia viduje yra ir kavinukių, papietausiu įdomiuose namuose. Na, labai jauku. Maži kambariukai gražus, visi kas valgo, tai užsidarę. Atskiruose net nematysim. Tinkliukai nuodų, popierium netgi yra irgi dengta. Gausus stalas su įvairiausiais patiekalais. Pradėsiu gal nuo marinuotą agurkėlę. Labai skanu. Jautiena su grybais.
Minkštutė grybas iš vis labai sultingas. Na ir toliau tradicinį. Čia viską susimaišysiu. Įsidėsiu ryžą, aštraus padažo. Dar va čia labai įdomus. Dumblis su ryžiais viduje. Jau į Andongo miestelį. Štai lipsiu tokį seną korietišką autobusą ir dar šiek tiek pavažiuosiu. Labai įdomiai nameliai atrodo, šiaudiniai stogai, medinės sienos su moliu dengtos, atrodo kaip ir sena viskas ir šalia stovi naujas automobilis. Na, gyvena žmonės tokiuose tradicinėse namuose, tikrai gyvas aktyvus kaimas su dirbamais laukais, augina ryžius, mačiau įvairiausias kitokias žoles, kurių net nepažįstu, auga persikai. Lankydamas Pietų Korėją ir norėdamas patirti tikrą tradicinį kaimo gyvenimą, sustojau Andonghahoje tradicinėme miestelėje. Šis miestelis yra tikra laiko mašina, gražinanti į Silla dinastijos laikus. Įsikūręs prie ramios upės, šis miestelis išlaikė savo senovinės tradicijas ir architektūrą, kuri leidžia pajusti, kaip žmonės gyvena prieš šimtmečius. Šiame kaimelyje galima pamatyti Hanok tipo pastatus. Tai medinės tradicinės korėjiečių sodybos su stogais iš čerpių ir natūralių medžiagų. Beje, miestelėje vyksta garsieji Hahoje maskarų šokiai. Žmonės su kaukėmis atlieka šiuos tradicinius šokius, o kiekvienas judesys turi savo gilę simboliką. Visi namai labai seniai statyti ir matosi, kad vietoj stiklo naudojamas popierius. Radau auga ir vynogės, ir labai gražios, tokie nedideli krūmeliai. Stovi ir puodynės vynui. Radau, kad persimonai dar auga. Tokie gražus, nedidelis medelis, labai daug vaisių. Labai įdomus tradicinis kaimelis ir taip gera po tiek dienų ištrūkti iš didmiesčių. Čia visiškai tylu, nėra žmonių masės. Aišku, šiek tiek keista, kai kaimelyje atvažiuoja elektrinis Lexusas, o namai šiaudiniais stogais. Na, bet tai yra Pietų Korėja. Atvažiavau prie Bulguksa šventyklos, pati galingiausia šiame regione, pastatyta 770 metais. Bulguksa šventykla – tai viena iš svarbiausių ir žymiausių šventyklų Pietų Korėjoje, esanti netoli Gyeongju miesto. Bulguksa yra ne tik svarbus religinis centras, bet ir unikalus architektūrinis ir kultūrinis paminklas įtrauktas į UNESCO. Bulguksa šventykla buvo pastatyta per Silla dinastijos aukso amžių, siekiant atspindėti tiek šios imperijos kultūrinį klestėjimą, tiek budizmo įtaką. Jo statyba prasidėjo Silla karaliaus Gyeonggyeok valdymo metu ir baigta 774 metais.
Šventykla buvo sukurta kaip budizmo šventovė ir simbolizuoja dvasinį siekį pasiekti nirvaną. Šventykla pasižymi nuostabiu architektūros dizainu, kuris apima įvairias paviljonų struktūras, vartus, tiltus ir šventovės kompleksą. Dabotap ir Seogatap, du akmeniniai stupa stovinti šventykloje, yra vieni iš žymiausių bulgarus architektūros bruožų. Šie stupai yra simbolinės kosmoso reprezentacijos, skatinančios pasiekti dvasinę šviesą. Vienas iš įspūdingiausių šventyklos elementų – Bulguksa šventyklos pagrindinis paviljonas, kuriame saugomi svarbus budistų religiniai artefaktai. Bulguksa šventykla taip pat žinoma dėl savo įspūdingų meno kūrinių ir skulptūrų, kurios atspindi budizmo filosofiją. Šventykloje galite pamatyti skulptūras, kurios perteikia budistų dievų ir vienuolių figūras. Bulguksa taip pat yra žinoma dėl savo architektūrinės sudėtingos struktūros ir puikios išdėstymo pagal geomantinį principą. O tai yra labai svarbu korėjiečių tradicijoje. Šventykla sukurta taip, kad jie spindėtų harmoniją tarp žmogaus ir gamtos, dieviškosios dvasios ir žemės. Turėjo mažai vakarietiškų mašinų, bet yra pakankamai įspūdingų vietinės gamybos automobilių. Pasižiūrėkite, tai yra Genesis. Kai tokia gausybė jūros gėrybių vandenyje, tai daug ir žvejų pakrantėje. Žvejoja įvairiausiais keistais masalais, beje, labai įdomus tiltas man už nugaros, jungia salą su žemyninė dalim. Pastatų statymas geomantiniu principu prasidėjo senovės Kinijoje ir vėliau buvo pritaikytas visoje Rytų Azijoje, skaitant Koreją. Geomantija remiasi idėja, kad aplinkos ir gamtos veiksniai, tokie kaip kalnai, upės, saulės padėtis ir vėjas, turi įtakos žmonių gyvenimui ir sėkmei. Šios praktikos siekia 3-2 tūkstantmetį prieš Kristų, tačiau jos populiarumas išaugo dinastijų laikotarpiais, kai geomantijos principai tapo svarbiu valdžios ir gyvenviečių planavimo elementų. Reikėtų gal ir Hanerio, Eikos ir kitų Lietuvos statytojų direktorius nusiųsti geomantijos kursus. Galėtų ne tik užstatyti Vilnių, bet ir sukurti kokybišką miestiečių gyvenimą. Nemanote taip? Geomantijos pagrindinė idėja yra rasti harmoningą balansą tarp žmogaus gyvenamosios aplinkos ir gamtos, kad būtų pasiekti sėkmės, ilgaamžiškumo ir gerovės tikslai. Taigi geomantinis planavimas Korėjoje buvo labai svarbus tiek miesto, tiek religinių objektų statybose. Apžvalginėje aikštelėje Pušynė matosi kyla ir Cable Caras ir daugiaaukščiai fone. Na, įdomi, graži vieta. Pakankamai moderni Pietų Korėja, daug įvairios modernios infrastruktūros. Įžengiau į Busaną, antrą pagal dydį miestą Pietų Korėjoje. Tai svarbus miestas, uostas, esantis šalies pietinėje dalyje, prie Korėjiečių jūros. Tai yra pagrindinis prekybos ir laivybos centras, o miestas taip pat tarnauja kaip pagrindinis kelionės taškas į Japoniją ir kitas Azijos šalis. Tai yra viena iš dinamiškiausių šalies vietų, kuris sujungia modernų miesto gyvenimą su natūraliais peizažais ir giliomis tradicijomis. Viena iš didžiausių miesto traukos vietų yra Handuae ir Gvangali paplūdimiai, ypač populiarūs vasarą, kai vyksta įvairūs festivaliai ir renginiai. Savotiškai labai įdomiai atrodantis paplūdimys. Už nugaros stūkso daugiaaukščiai, čia žmonių daug sugultais. Na, Busane 4 milijonai žmonių, tai kažkur turi poilsiauti. Yra nemažai paplūdimių ir už miesto, ir mieste, bet daugiaaukščių irgi. Infrastruktūra puikiausia. Įdomi vieta, šiek tiek primena netgi Šiaurės Korėją, nes atsimenu, kad toks šokinėjimas ir tenai būdavo. Ir žmonės mėgsta čia. Eisiu dabar ant keisto tilto pasivaikščiot. Eiti į turgų žmonėms ir pirkti jūros gėrybių, tai tiesiog nueina atostogų metu ant akmenų ir prisirenka. Aišku, pagrindė vaikai, jiems smagiausia. Įvairiausios sraigės, kriauklės, krabeliai maži.
Vaikštinėjau Busano gatvėmis, na išties ši gatvė labai tvarkinga, labai daug brandų tarptautinių, bet kai šitas gatvelės išeini įlendi į šalutinę gatvelę, tai galima pamatyti ir tikrosios Azijos. Prikrauta kartoninių dėžių, užsidarinėja restoranai, na aišku, per naktį viską išvalys, sutvarkys, šiukšlės išrūšiuos ir perdirbs. Nes Pietų Korėja tikrai tvarkinga, moderni šalis. Tokių vaizdų galima pasižiūrėti Jongdušano parke vakare. Ant akmenų rodomas šviesų šou. Sveikinuosi iš rytinio Busano. Kol kas gatvės tuščios. Dabar nors ir jau apie 9:30 ryto. Čia dar nelabai nei parduotuvės veikia. Kažkaip jie tingi dirbti, pastebėjau. Anksti užsidaro, ilgai ryte neatsidaro. Na dieną pradedu eidamas link jūrų gėrybių turgaus. Pasižiūrėsime, tikiuosi, kad jau atsidaręs. Manau, kad įvairiausių baisybių bus iš aplinkinių vandenų parduodama. Jau prieigos. Dar šitų nemačiau buvusiuose turguose. Realiai galima nusipirkti bet ką ir viduje pagamina, atsisėdi ir suvalgai. Labai įdomių dalykėlių yra. Dar staišių neragavau. Matau, kad neblogi kažkokie eršketiniai unguriai. Daug lėkščių. Taškusi. Veja mane. Nenori būti suvalgytos. Busano gyventojai tikrai pamišę dėl jūros gėrybių. Busanas yra laikomas jūros gėrybių sostinė Pietų Korėjoje ir čia jo valgymo kultūra yra labai stipriai išvystyta. Pati miesto geografinė padėtis prie Korėjiečių jūros su vienu didžiausių uostų šalyje suteikia tiesioginę prieigą prie itin šviežių jūros gėrybių. Tai leidžia vietiniams restoranams ir turguose pasiūlyti platų jūros gėrybių pasirinkimą. Jagalčia žuvų turgus vienas garsiausių ir didžiausių žuvų turgų Pietų Korėjoje, kur galima rasti daugybę jūros gėrybių rūšių, tokių kaip krabai, aštuonkojai, šukutės, mydijos ir daugelis kitų. Tai populiari vieta tiek vietiniams gyventojams, tiek turistams, norintiems paragauti autentiškų korėjietiškų jūros gėrybių patiekalų ar netgi pamatyti jūros gėrybių ruošimo procesą vietoje. Tai šios labai įspūdingos didelės raigės, apžėlusios vairiausiais jūrų dumbliais, koralais. Na, manau, kad būtų kietoka tokia kremzlinė. Manau, mano šiandienos tikslas bus paragauti štai šios sraigės. Pakankamai populiarios jos Pietų Korėjoje. Dabar atrodo nekaip gliti, lipšni. Bet su savęs padažu galbūt ir bus nebloga. Kadangi Busanas yra pajūrio miestas, šviežios žuvys ir kitos jūros gėrybės čia pasiekiamos beveik bet kuriuo metu. Vietiniai restoranai ir turgavietės dažnai tiesiogiai perka produktus iš žvejų, o tai užtikrina aukščiausią kokybę ir skonį. Dauguma vietinių gyventojų vertino jūros gėrybės ne tik dėl skonio, bet ir dėl sveikatos savybių. Man už nugaros esantis jūrų gėrybių ir žuvies turgus. Na visko čia pilna, iš tikrųjų labai spūdingos įvairiausios jūrų gėrybės ir visos šviežios. Tai tas, kas mėgsta, tai čia pasaka. Jūros produktai yra itin maistingi, turtingi baltymų, omega-3 riebalų rūgščių ir mineralų. Busanas kasmet rengia jūros gėrybių festivalius, kurių metu vietiniai gyventojai ir turistai gali paragauti įvairiausių patiekalų, stebėti ruošimo procesą ir dalyvauti kultūriniuose renginiuose. Pavyzdžiui, Busano jūros festivalis yra populiarus renginys apimantis ne tik paplūdimio pramogas, bet ir įvairius jūros gėrybių patiekalus. Visko čia tiek daug.
Net vytintos rajas. Ar ir į vidų įlindau. Na tiesiog kiek akis užmato, visur žuvis, visur jūrų gerybės. Vandenys išties pas juos gausus, bet ir mėgsta. Įpratę per tiek metų valgo. Be šioje vietoje visur ir gamina. Jie turi mažą virtuvėlę, štai suolai. Aišku, daug gaminti ir nereikia. Nuskuta, nuvalo, išima žarną, supjausia, užpila sojas ir prašau, viskas pagaminta. Pagrindė viską valgo žalia. Netgi tiesą sakant, nematau virimo plytų nieko. Manau, kad užėsiu čia vakare. Dabar kol kas rytas, nieks nepusryčiauja žalių jūros gerybių. Bet turbūt vakare arba per pietus čia bus pilna. Ateisim pasižiūrėti vakare kokią 6-7 vakarą. Štai tokiais kiekiais žvejoja jūro ežius. Labai daug. Ir jeigu matėt video, kaip moteris nardo ir tuos ežius į savo krepšius po vandeniu, jos gali įnerti, nežinau, ten po 6, turbūt 7 minutės užlaikyti orą ir tai prirenka ežių. Prie žuvies turgus prieplaukoje renkasi daug vyresnio amžiaus žmonių. Klausosi gyvos muzikos, šoka. Ištant Busano priemiesčių pakrantėse daugybė žvejų laivų. Šį kartą valstybė daugiau šiai pasislėpė debesyse. Busano gatvėje filmuoja filmus, netgi yra memorialas filmų industrijai. Ačiū, kad buvote kartu, tikiuosi patinka Korėja, man jį kaip iš paveiksliukų. Būtinai įsijunkite sekančią, paskutinę dalį, nes Korėją užbaigsiu su trenksmu. Paprašysiu paspausti like, prenumeratą ir iki kito karto.